Na, džiaugiuosi, kad laimėjom. Visų pirma, norėčiau vyram padėkoti už tą darbą, kokį mes atlikom, ypač gynyboj. Ta byloja ir skaičiai, kadangi trečią, ketvirtą ir antrą kelinukus praleidome tik po 12 taškų. Na ir esu nekartą minėjęs, jeigu apsigini iki 60 taškų, tai yra didelė tikimybė, kad nugalėsi. Šiandien taip įvyko. Visi, kas buvo aikšteliai, dirbo 100%. Ačiū vyram dar kartą. Treneri, esat sakęs, kad klaidai nelygi, šiandien tų klaidų buvo, bet jos nebuvo tokios žudančios kaip rungtynėse Klaipėdoje, ar ne? Pradžioj buvo žudančios, jeigu pamenat, prarandam vidurį kamuolį ant driblingo ir turėjom truputėlį problemų, bet visumoj kontrolė buvo nebloga. Na, aš manau, čia yra svarbiausia. Aišku, kartais padarom tokių klaidų, tokių sprendimų, kur aš net nežinau, ką patarti. Na, nes tai yra net ne trenerio darbas, kaip išsaugoti kamuolį viduryje aikštelės, kai tave spaudžia vienas žaidėjas ir prarandi ant driblingo kamuolį. Nu, treneris čia negali nieko padėti, ką jis treneris padėti. Bet visuma nebloga. Labai džiaugiuosi, kaip žaidžia Jimmy's Baronas, nes jam yra neįprasta pozicija. Ir jis nečiumpa mėtyti įprastų savo taškų. Jisai žaidė komandai, gerai nusimetinėjo, valdė visą situaciją, kas yra svarbiausia. Šiandien mes žaidėm disciplinuoti. Žinojom, ką norėjom, atlikom, gal ne visada techninis išpildymas buvo geras, nes prametėm labai daug laisvų metimų ir mūsų snaiperiai prametė. Na, bet manau, šitą rodiklį galbūt galima pagerinti iki kitų rungtynių, o šiaip energija, stengimasis gynyboj buvo labai gero lygio. Ir pakeitimai starto penkete išleido šiandien Lapetos įsijėdami, ką atnešėme šiandien? Na, visų pirma, reikia nuo tų pagrindinių žaidėjų nutraukti kažkiek tai minučių ir, sakysim, šiandien įsijėlius žaidė neblogai. Aišku, aš vis tiek pasigendu, net prie šito gero skaitykimio žaidimo, pasigendu kovingumo, pasigendu tų atkovotų kamuolių, kadangi paprastai jis turi daug tokių situacijų, kur 50-50, aš norėčiau, kad mūsų tos visos situacijos būtų laimėtos. Na, Mundas nepavyko, bet jisai žaidė 30 minučių ir mums nutraukė kažkokią tai dalį nuo kitų žaidėjų. Na, džiaugiuosi ir tais jaunais žaidėjais, kurie išėjo, ir sakysim, Beručka, jis neišėjo žaisti to, kaip vadinamo, šiukšlinio laiko, kada viskas aišku, tik pabūtų aikštelė. Jis išėjo svarbiu metu ir gerai sužaidė gynybą, jis gynė įvingą ir, sakysim, neblogai presingavo. Aišku, dar jaunas, kai kurie sprendimai netokie, bet ką jau norėti iš jo, kai tu ateini iš nacionalinės lygos ir turi iš karto žaisti dėl medalių. Nėra taip paprasta. Trenerio Beručkos įleidimas buvo toks priverstinis, Baronui turint tris pražangas, ar planavote jį leisti anksti? Na, neplanavau, bet mačiau Barono nuovargį, mačiau jo aktyvumą ir mums reikėjo kažką daryti ir šitą poziciją būtent jisai mums tiko ir gerai, kad nepavedė. Keitimas pasiteisino. Na, gal norėčiau Margerį išskirti šiandieną, ne todėl, kad jis įmetė daugiau taškų, bet neblogai organizavo, išskyrus kelis momentus, valdė komandą, pradėjo suprasti, ko mes iš jo norim, ką žaidėjai gali, kad yra stiprus, kad tas silpnesnis polime. Na, tikrai, sužaidė šiandien labai geras rungtynės. Kaip jums atrodo, vis dar Lietuvos rytas yra nenusėjęs, kažkiek Neptūnai, turint omeny, kad pirmas mačas, aišku, kad jie nežinau, ko laukdavo dabar. Na, pasakysiu jums taip, nenuspėjimumo faktorius gali būti laike reguliaraus sezono, kai ateini po mėnesio žaidimo su ta komanda žaisti dar vienas rungtynės ir kažką paruošiai kažkokias taktikas. Tai tas nenuspėjimumo faktorius jisai veikia, bet kai tu kas antrą dieną žaidi play-offų seriją ir jau žaidi, kiek mes žaidėm, turbūt šiemet Neptūnas su Rytu žaidė jau 7 ar 8 kart. Tai tas nenuspėjimumo faktorius jis iš vis neveikia. Paprasčiausiai, ar tu greičiau bėgioji, ar labiau stengiasi, ar aukščiau šoki. Na ir aišku, kas yra labai svarbu Neptūno krepšininkam, kadangi visi mes žinom statistikas, tai yra tritaškių metikai. Ir jeigu mes sugebam suginti kaip šiandieną metimus nuo tritaškio zonos, tada yra tikimybė, kad laimėsim. Aišku, Klaipėdoje mes neapsigynėme, įmetė net 15 tritaškių iš 27 su labai aukštu pataikymu, todėl turėjom problemų, šiandieną susigynėme.